Gerasis mokytojau, ką gero turiu daryti, kad turėčiau amžiną į gyvenimą? Kodėl vadini mane geru? Ne vieno nėra gero, išskyrus vieną, ir tai yra Dievas. O jei nori įeiti amžiną į gyvenimą, laikykis įsakymų. Kokių? Nežudyk, nesvetimauk, nevok, melagingai neliudyk, gerbk savo tėvą ir motiną ir mylėk savo artimą kaip save patį. Viso to laikausi nuo savo jaunystės. Ko dar man trūksta? Vieno dalyko tau trūksta. Jei nori būti tobulas, eik, parduok tą, ką turi, ir išdalink vargšams. Tada turėsi turtą danguje. O tada ateik ir sek paskui mane. Iš tiesų aš jums sakau, lengviau kupranugariui įlysti pro adatos ausį, negu turtingam įeiti į Dievo karalystę. Kas tada gali būti išgelbėtas? Žmonėms tai neįmanoma. Bet su Dievu viskas yra įmanoma.